Taigi, ką reiškia turėti retrogradinę planetą savo astrologinėje asmeninėje gimimo lentelėje? Tai dažniausiai reiškia, kad pamokas susijusias su ta planeta reikės kartoti keletą kartų gyvenime arba tiesiog bus daugiau sielos pamokų susijusių su ta planeta. Dažnai žmonės, kurie turi daug retrogradinių planetų savo gimimo lentelėje, gana gerai supranta kitus, gali būti geri patarėjai, nes jie tiesiog turi daugiau gyvenimo pamokų, per daugiau yra perėję, ypatingai jeigu yra vyresni. Bet kol yra jauni, jie gali daugiau užstrigti įvairiose situacijose. Ir, kuo daugiau tų retrogradinių planetų, tuo daugiau reikės bandyti iš naujo gyvenime. Kita vertus, žmogus, kuris turi retrogradinę planetą, bet vis bando, vis nenuleidžia rankų, kas susijęs su ta planeta, dažnai gali tapti meistru tos planetos arba įvaldyti tą energiją labai gerai, ypatingai vyresnėme amžiuje. Taip pat ta planeta, kuri yra retrogradinė gimimo lentelėje, jos energija yra labiau nukreipta į žmogaus vidų. Tai kaip pavyzdys, Saturnas yra susijęs su disciplina. Tai nesakau, kad visais atvejais, bet tikrai daugeliu atveju, kai žmogus turi retrogradinį Saturną gimimo lentelėje, pavyzdžiui, galėjo vaikystėje trūkti disciplinos, kažkokio tai pareigingumo šeimoje, bet užtat tas žmogus gali labiau kaip tik save kaltinti, būti labiau griežtas savo galbūt. Dažniausiai su retrogradinėmis planetomis užtrunka ilgiau laiko, kol tos planetos energija atsiskleidžia gyvenime. Tai kaip pavyzdys, tarkim, vaikas, kuris turi retrogradinį Merkurijų, gali, pavyzdžiui, pradėti kalbėti vėliau. Tai nėra būtinybė, nes viskas yra labai individualu astrologija, bet tai tikrai yra dažnas atvejis.